Sveiki gyvi, žiūrintys mūsų laidą Gyventi kaime gera. Čia viskas apie meilę gamtai, ūkiui ir visokias įdomybės kaime. Pažiūrėkite, ką mes jums paruošėme šį kartą. Pastrevio kaime šiandien susitiksime su lietuvės ir prancūzo šeima, išgirsime nepaprastą Robertos istoriją bei gaminsime prancūzišką kišloreną, o Krokialaukyje lankysimės pas šlepetininkus, kurie siuva ir kuria įvairiausius apavus. Prieš 3 metus iš Kanados į Pastrevio kaimą atsikraustė lietuvės ir prancūzo šeima. Roberta 10 metų dirbo stiuardese privačiose jachtose ir yra aplankiusi daugybę pasaulio šalių. Jos vyras yra video žaidimų prodiuseris. Į Lietuvą šeima grįžo paprašius Robertos močiutei. Taigi dabar pora gyvena prosenelių name, kepa duoną, prancūziškus kepinius ir pradeda kurti ūkį. Jau visai netrukus viską čia apžiūrėsime, o šeima mus taip pat žadėjo pavaišinti prancūziškais pietumis. Gaminsime prancūzišką kišloreną. Meška pirmas katinas, kurį prisijaukinom. Čia yra kaimo katinai, kuriuos mes prisijaukinom. Meška buvo toks vargšiukas, apipešiotas katinas. Savais namais šią sodybą jau laiko iš viso 5 katinai. Netoliese kapstosi būrelis vištų. Tika. Dabar turime šiuo metu 8 vištas. 2 yra atėjusios iš kaimyno. Taip. Oi, kas čia dabar? Norma Jean ir Japonė. Čarlis ir Bleku, jos yra seniausias vištas. Lietuviškam kaime užsienietiški vardai. Čarliai, Blekai, visokie tai. O tai kur čia raiboji, baltoji? Va, pelė, mūsų pilka pelė. Tai pelė viena yra lietuviška. Pelė yra lietuviškai, bet deda žalius kiaušinius. Naujai iškepti ūkininkai prie šio vaidmens dar tik pratinasi. Prieš 4 metus Džeremi dar gyveno Kanadoje, o Roberta savo svajonių šalyje, pietų Prancūzijoje. Laidos herojės istorija neeilinė. Svečioje šalyje Roberta iš pradžių dirbo restorane, paskui auklė, fotografo asistente, kol gyvenimas atvedė iki jachtų prisišvartavusių Viduržemio jūros pakrantėse. Įveikusi atrankas ir stiuardese prabangiuose laivuose pradėjusi dirbti lietuvė net nesitikėjo, kad teks taip kruopščiai dirbti. Toksai standartas aukštas. Iš tikrųjų, paprasti žmonės net neįsivaizduoja, kiek reikia darbo įdėti, kad visas interjeras atrodytų kaip katalogas, kaip nuotrauka kiekvieną mielą dieną. Detalų valymai įeina, kai net su ausų krapštukais einame į kiekvieną klostę ir aplinkui kiekvieną medžio kampelį, kiekvienos taip preciziškai, kad viskas ir po to vyresnioji stiuardesė ateina ir patikrina. 6 žvaigždučių standartą jachtose turi atitikti ne tik aplinka, bet ir aptarnavimas. Robertai reikėjo įsiminti kiekvieno keleivio norus ir įpročius. Sunkiau buvo dirbti iš tikrųjų su neseniai praturtėjusiais žmonėm. Atrodė, kad jie nori parodyti tau, kad jie žino, supranta ir viską mato. Daugiau streso būdavo ir apie stalą, kad reiškia jau jie žino ir kas čia, o kodėl taip. Mieliau buvo su tais žmonėm, kurie buvo įpratę prie tos prabangos nuo mažens. Per visą šį laiką Roberta pamatė ir patyrė visko. Teko ir paryčiais iš klubų keleivius į jachtą parsiplukdyti, arba į mažą parduotuvėlę krante lydėti itin turtingą damą, kuri, įpratusi atsiskaityti tik kreditinę kortelę, visiškai nesuprato grynųjų pinigų vertės. Buvome Italijos Capri miesteliai, o Capri miesteliai tuo metu nelabai buvo galima atsiskaityti kreditinėmis kortelėmis. Mes buvom pasiekę kajutėje, atidarė seifą ir tiesiog iškrito visi pinigai. Aš stoviu šalia ir nežinau, ar padėti rinkti ir tvarkytis, bet pinigai, taigi atsistojau toliau, jinai pasiėmė, tie pinigai atrodo kaip šūsnis krūvelė ir vėliau ėjome kiekvieną parduotuvę ir skaičiuoti reikėdavo man ir tiesiog paduodavo. Bet jūs nustebino tas pinigų kiekis? Nežinojimas, kiek visgi reikėtų ant tų kremų, kad neužteko pasiimti poros kupiūrų, kad tiesiog buvo pasimetus, kiek kas kainuoja. Tai žodžiu, žmonės labai turtingai gyvena ir net negalvoja, kiek kainuoja pienas ar kremai ar suknelė.
Konfidencialumo sutartys griežtos, bet dabar moteris jau gali atskleisti. Laivuose jai teko dirbti Kataro, Libijos, Saudo Arabijos karališkosioms šeimoms. Su šiais asmenimis lietuvė turėjo laikytis ypač griežto etiketo. Kaip pasisukti, kaip išeiti iš kambario, kaip save pristatyti, kaip nežiūrėti tiesiai į akis, kaip nusilenkus, vaikščioti atbulai. Priklausomai su kokia šeima etiketas skirdavosi kiekvieną kartą, prie kiekvieno reikėdavo skirtingo priprasti. Laivo įgula buvo tapusi Roberto šeima, o laivas namais. Nors gyvenimas atrodė tobulas, moteris pradėjo svajoti apie sėslesnį gyvenimą. Man atrodo, pavargau. Viskas tik tai greitai. Tu visada turi būti lanksti ir pildyti kitų žmonių norus. Grįždavau ir supratau, kad aš visgi noriu čia gyventi. To paties norėjo ir Robertos močiutė, tad pora grįžo į Lietuvą ir pradėjo kurtis jos buvusiame name. Galvojo, turės vasarnamį, o liko visam laikui. Po truputį mes jį pradėjom rekonstruoti tą namą ir galiausiai dabar jau rekonstruojame 2 aukštą. Ar patys daugmaž, ar samdot? Be galo daug padeda tėtis. Ir Džeremio tėtis atvažiuoja ir savo atostogas, jis jau pensijoje, bet vis tiek laisvo laiką praleidžia su mumis statybose. Pastrevio kaime. Pastrevio kaime. Prancūzijos į Pastrevę atvažiuoja žmogus remontų daryti. Mes Vilnių ir Trakus parodėm, o daugiau kol kas tai Pastreviai. Taip, visą laiką. Beje, lietuvės vyras, prancūzas Džeremi, vietiniams buvo tikra staigmena. Vietiniam buvo iš pradžių labai keista. Galvojo, o ką jam čia, o ko jam čia? Ko čia tam prancūzui tam kaime? Lietuviai taip pripratę, kad mes emigruojam, bet kad kažkas pas mus emigruoja, tas labai neįprasta. Visi nori pabendrauti, aš atsimenu paštininkė irgi, o kažkaip per pavardė ir ieško vyro, visi nori pamatyti, susipažinti. Iš Nicos kilęs Džeremi visada svajojo ūkininkauti, tai kodėlgi ne Lietuvoje? Vaizdo žaidimų prodiuseris čia, lietuviškame kaime, mielai į žemę rankas sukiša. L'hiver, quand il pleut ou quand il neige. Prie kompiuterinių žaidimų prisėdu tik tada, kai prastas oras, lyja ar sninga, bet gerų orų mielai dirbu ūkyje, šienauju su traktoriumi. Gyvenimas čia gražus, bet viskas labai priklauso nuo oro. Réparer les bâtiments. Lietuviškai Džeremi dar tik mokosi ir tikrai turės išmokti. Kaimas mažas, kaimynai bendrauti nori, o susitikus bent pasisveikinti reikia. Labą dieną, ar bonjour, ar kaip? Labą dieną. That's what I say. Yeah. Labą dieną. Mūsų kaimynas, kuriam 90 metų. Karts nuo karto su Džeremiu pabando vis tik rusiškai pašnekėti. Nes rusų yra vienintelė užsienio kalba, kurią žino ir galvoja, kad vis galėtų pritaikyti. Ar jo tėvam taip pat, kai atvažiuoja, bando pakalbinti. Beje, kaime Džeremi pirmiausia išmoko ne žodžių, o skaičių. Prie mokymo proceso labai prisidėjo uošvis. Po truputį su mano tėčiu bedirbant išmokęs skaičius iš pat pradžių, kai statė šitą pavėsinę. Reikėjo apjaustyti, kadangi tėtis ant stogo, reikia skaičių, kiek centimetrų atpjauti ir buvo ganėtinai streso daug. Tai išmoka skaičius iš pat pradžių. Vėliau po truputį su kaimynais, kaip sekasi, kas gero. Buvo šiek tiek susipainiojęs dėl to, kad atrodo, kad mes visą laiką sakom ne. Ir sako, kodėl sakot ne visą laiką, nors sako taip ir sakot ne. Aš sakau, kaip tai mes nesakom. O reiškės, mes sakom nu. Nu ką, reikėjo paaiškinti, kad visgi jisai nereiškia ne. Jisai tiesiog toksai No. Vienas kitą mylinti pora kartu su dukrele čia kaime ne tik ūkininkauja. Šeimininkauti mėgstantis Džeremi kaimynus ir draugus nuolat lepina prancūziškais skanėstais. Savo mamos receptu pasidalins ir su laidos žiūrovais. Quiche Lorenas yra prancūziškai patikulas, pietums. Ar skanus svarbiausia? Labai skanus. Tai pradedam nuo tešlos. Tai sumaišome miltus. Čia yra 200 gramų. 100 gramų sviesto ir tada 50 ml vandens. Ir dabar tiesiog sumaišyti, juos sumaigyti kartu po truputį po mažu, kad tešla gautųsi traškesnė. Dabar galima išpilti vandenį. Dar kartą permaišom. Kartais geresnis rezultatas būna, jeigu tešla pailsi 10 minučių. Kačiosim dabar tešlą. Perlenkiam ir klosim į vidų.
Svarbiausia, su nykščiais užmaigyti kraštelius ir vėliau mes užrečiame kraštus į vidų. Įdarui Džeremi suplaka kiaušinius su pienu, paskui sukrečia 250 gramų grietinės. Visada su muskatu skaniau. Šiaip muskatas labai tinka ir bulvių košiai. Dabar galima sudėti šoninę, jinai jau pakepta. Jeigu turite grybų, galima įdėti šampinjonų, kokių dar kartu, kad su tą šoninę, nes mums lietuviam patinka, kai visko daugiau pridėta būna, ne vien tik tai vat. O prancūzam tai užtenka? Prancūzam užtenka, čia originalus toksai tradicinis receptas ir čia jame daugiau kaip ir nieko nėra. Įdaras supilamas į vidų, kai šlorenas pašaunamas į iki 180 laipsnių įkaitintą orkaitę. Po maždaug 40 minučių ant stalo puikuojasi ne tik šis patiekalas. Šeimininkai lepina įvairiausiais prancūziškais kepiniais. Čia pietų Prancūzijos būtent Nicos tradicinis svogūnų pyragas. Tai čia yra visas prancūziškas stalas. Taip. Džeremi, čia yra prancūziški pietus? Prancūziškai sūrio trūksta, aišku, bet sūrį dažniausiai visada valgo po to. Būtent prancūziško sūrio Džeremi čia labiausiai ir pasiilgsta. Bet paties kepami prancūziški batonai, Provanso duona tikrai kvepia gimtine. Džeremi, o jums patinka juoda duona lietuviška? Taip, kepta duona. Ai, kepta duona. Vis tiek jūs prie alaus turbūt. O čia žymusis kišlorenas, kurį ir gaminame su jumis anksčiau. Bon appétit. Bon appétit. It's good. Labai skanu. Beskanaudami nori nenori lietuviškai ir prancūziškai vieni iš kitų mokomės. Džeremi, kaip pasakyti gyventi kaime gera prancūziškai? Il fait bon vivre à la campagne. Oi, kaip sudėtingai. Dar sykį pakartokit. Il fait bon vivre à la campagne. Il font buvil à la campagne. Taip. Panašiai. Suprastų vietiniai ten pas jūs, ne? Tai kaip lietuviškai, jūs galėtumėt pasakyti, gyventi kaime gera. Gyventi kaime gera. Geime. Kaime. Gyventi kaime gera. Geimint jums patinka vis tiek. Gyventi kaime gera. Puikiai. Gerai. Atsisveikindamas, Džeremi pažada, kad jau po 5 metų laisvai kalbės lietuviškai. O kol kas mėgaujasi kaimu ir draugė su žmona svajoja gyventi iš to, ką užsiaugina ir pasigamina patys. Viskas yra čia. Don't need much. Sako, daug nereikia. Linksmoji pora žada ne tik ūkį plėsti, alpakų, fazanų užsiveisti, bet ir įsirengti patalpas ir daugiau gaminti. Sode jau paruoštas ilgas medinis stalas. Čia prancūziškais pietumis žada vaišinti ūkio svečius ir lankytojus. Reikėtų susėsti prie didelio stalo ir kartu pasimėgauti, pabūti, paragauti. Jau būdamas 15 taisiau batus ir siuvau šlepetes. Taip apie save pasakoja Gediminas Stasys, Krokilaukio miestelio meistras. Jis kartu su žmona siuva ir kuria pačias įvairiausias šlepetes. Jų apavus išbandė politikai, dainininkai, televizijos laidų vedėjai. Nu, kaipgi tai batsiuvių šeimai sekasi kurti ir ko taip įnirtingai jie ieško, važiuosime ir sužinosime. Krokialaukyje gyvenantį Gediminą ir Dalią Paplauskus girdėję ne vienas. Ši veiklė šeima garsėja ne tik savo batsiuvystės amatų, bet ir folklorinė veikla. Gediminas – batsiuvys bei šlepetininkas. Vyriškis siūti šlepetes bei batus buvo užsidegęs nuo vaikystės. Visas atostogas bei savaitgalius leisdavo su pusbroliu, kuris ir išmokė šio nykstančio amato. Šis užsiėmimas Gedimino šeimoje perduodamas iš kartos į kartą jau apie 100 metų. 5 klasėje jau mokykloje sakiau, kad būsiu batsiuvys. Tai nuo 5 laukiau 8 klasės, kad kuo greičiau pabaigt ir skubėti į mokyklą, į Kauno profesinę. Mane išmokė mano pusbrolis. Batsiuvysis Lituanikoje išdirbo 50 metų. Tai jis jau buvo, jis 6 kategoriją turėjo
ir netgi aukščiau kaip 6, tai jau skaitausi meistrų meistras. Va tai jisai mane išmokino, reikia dokumentą turėti, ką žinai, tai dar nesiskaito, parodyk. Tai nuvažiavau per metus laiko, 2 metų kursą. tą pačią dieną 5 egzaminus išlaikiau, visus 5 ir parvažiavau namo. 24 metai ir vis dar neatsidžiaugiu gyvendama čia. Taip apie gyvenimą Krokio laukyje kalba Dalė. Į miestą ji nenorėtų, nes negali nusėdėti vietoje, šmaikštaudama sako moteris. Aš nenorėčiau į miestą gyventi. Aš mamytę Pilnevo jau 3 metus su seserė pamainom. Tai kai tik sėdžiu pas ją, 4 aukšte jinai jau buvo moteriški, gulėjo lovai, tai tai kaip narve. Netgi televizorių stoviu, žiūriu ir va, šitaip va. Kad nepamirščiau, kaip reikia judėti. Dievaži, sustamsta žmogus tom name. Tikrai. Mama sako, vaikeli, tu atsisėsk, aš net valgau stovėdama. Sako, mamys, aš greičiau nuo stalo nuveinu, kai stoviu. Negaliu pakęsti miestų sėdėjimą. O pavaikščiot po miestą, tai aš daug kur apvažiavęs. 32 metus choruose, kapelose išbuvęs. Tai apvažiavęs 74 miestus, ne Lietuvoje. Kuboje, Vietname, Korėjoje teko pabūti su chorais, su Kauno chorais. Aš ten gyvenęs, ten tą profesinę baigiau, bet aš pats tai Marijampolės rajonų gyventojas, Marijampolietis. Tai va, su saviveikla tai aš pamačiau daug. Darbas nesunkus, tačiau amatas nykstantis, atvirauja Gediminas. Meistras taip pat intensyviai ieško mokinio, kuriam galėtų perduoti ne tik visą savo turimą įrangą, bet ir per tiek metų sukauptas batsiuvystės žinias. Tačiau norinčių neatsiranda, apgailestaudamas sako vyras. Sunkus amatas čia? Ne, kai mėgsti, kai pažįsti darbą, tai visai nesunkus. Čia tik žmogus, kad pirmą kartą pamatęs, tai jis nežino nei ką tas įrankis reiškia, nei ką su juo daryti. Sėdimas darbas jiem neįdomu. Ir čia sako, reikia daug galvoti, nieko galvoti pagal mane, tai aš nežinau, ką čia galvoti, jau pamatei batą, jis sugalvota viskas. Visai nykstantis. Mano laiku tai buvo 4 profesinės, kurios ruošė batsiuvius. O dar nei vienos visas uždarė, visas mokyklas uždarė, nesurenka mokinių net vienai mokyklai per visą Lietuvą, norinčių batsiuviauti. Uždarė, viskas ramu. Dabar viens nuo kito mokinasi, jei kam įdomu, tai ateina pas mane, kol kas neturiu tokio, kad paveldėti iš manęs darbą šitą ne. O dukros nenori? Ne, moterų yra batsiuvių, buvo tuo laiku, kai aš dirbau, tai buvo moterų, bet daugiau vyrai. Ir vyrai tokie su negale kažkokia, tai va, tokie tai čia ramus darbas, sėdė ir dėstai čia. Gediminas savo siūtomis šlepetėmis apdalinės Lietuvos įžymybės ir politikus, ir televizijos laidų vedėjus, ir užsienyje gyvenančius tautiečius. Gediminas kategoriškas, užsienyje rankų darbą vertina visi, o štai Lietuvoje retas. Landsbergiui tai Dauguos, ta šventė buvo stadione, Diržinės. Apsėvė, pasimatavo, jo trumpa visai pėda ir keltis aukšta. Pasimatavo, tinka tai savo batus į ranką, o sutapkėm į sceną. Nuėjau. Duokim garų vedėjam, tai jau tie tai ir rodė prieš visą auditoriją, kad va čia mus toks ir toks apdovanojo. Į užsienį tai įsiveža turistai. Tai Peru, Pietų Amerikoje, Meksikoje, Brazilijoje, Kanadoje, Jungtinėse valstijose Amerikos. Vokietija, Lenkija, Belgija, Prancūzija. Ir tėvo, tai 19 užsienio valstybė, kur manau tapkim, ne po daug, tai po porą, tai po 3, tai po 5, žiūrint, kiek tų žmonių būna ir padovanojam, kaip atminčiai, suvenyras. Gediminas rodo ir savo darbo užkulisius, kaip mažame kambarėlyje gimsta šlepetės. Per dieną vyriškis tokių padaro 3 poras, geresnėmis dienomis ir po 15, giriasi meistras. Tai kiek, Gediminai, jūs per gyvenimą esate tų tapkių pridaręs?
Maždaug 54 000 gaminu dabar. O šitą darbą dirbo 54 metai. Tai 1000 porų į metus, tai tik po 3 poras į dieną, kad nėra kas veiktų su tiek. O darbo, va čia užtraukimo replės, naujos avalynės gamybai. Tai va tuoj parodysim, kad čia va prisitvirtinu, patepsiu klijais bendrai, tai iš karto viskas matysis. Geriausias teptukas. Šitie klijai labai greitai džiūsta. Ir jei teptuku, tai pakol kitą susiruoši, tai jau išdžiūvęs ir nelips, neklijuos. Teptukas išmest. Va dabar jau padžiūvo, galim traukti. Čia patempi, kad laisvumo nebūtų. Tada kitą atgal šiek tiek, kad čia mažiau raukšlių būtų. Čia raukšlės įsilygina. O dar šitom replėmis įtrauksim pagalbinius vinis. Čia jie buvo, kad laikytųsi. Kad laikytųsi šitas, kol užtrauksiu, kol apklijuosiu. O čia, kad šitas tarpas nesumažėtų, va šitas dar irgi įsitraukia, o kitaip neišimsim kurpalių. O dabar va jau. Pradžia. Dalė pagal profesiją kulinarė, tačiau pramokusi amato intensyviai talkina vyrui. Moteris visus darbus atlieka siuvimo mašina, vėliau dailina ir šlifuoja šlepečių padus. Kaip jūs, Dalė, pasiskirstę darbais esat su Gediminu? Kas ką čia atsakingas už ką? Aš jam tik tai, kaip sakyt, kaip gizelis, mačinu tik tais. Bet jisai su mašina nesiuva, nes jam dėl akių problema yra. Tai aš su mašina darau, kas priklauso, apkarpau, kad jam, ką galiu aš daryti, padarau. O jau su klijais, tegu įsiterliuojasi. Negana, kad mane prisiklijau visam gyvenimui su jais, tai dar aš turiu ištepliautis. Aina savo. Ja, aš geriau va šitaip va. Tiek va padarau, kas mane liečia ir viskas. Tai ateinu, žiūrėkit, po kokiu daržo ravėjimo jau krūvelį tokia stovi. Nu ką daryti, reikia susiūt, ba mane niekur neišleis. Nu, sėdu, susiūvu ir tada jau dingstu. Va, ateina mano, va, parneša jo lauktuvių. Va. Jau apklijavau. Va, matot, apklijavo, nes aš įkirpau čia ir ilgesnius apkirpau, kad jis galėtų užlenkti. Va, kaip šičia, va. Įkirpta šiek tiek, kad nesigautų raukšlė. Va, o dabar padarysim šitai. Šeima šlepetes gamina ir siuva naudodami daugiau nei 100 tarnaujančias rankinės presavimo stakles. Kas yra kokybiška va ta tapkė šlepetė? Svarbu, kad jinai būtų žmogui gera, ant kojos tinkama, nes darom to paties numeriu ir siaura, ir plačia. Už tai liepiam matuotis. Ir kas yra, kai apgula gražiai koja, nuo jos nekrenta, labai būna patogu. Kad ir biskį ilgesnė, į didesnę tapkę tai įlysi, bet į mažykę tai jau jokių būdų. Nepatogu. O kad biškį ilgesnė, tenais pusį centimetrų numeriai skiriasi. Tai taip, kad nieko va. Tik tiek, kad miltuotus da jos neseniai keptus. Tai va. O čia vyram tai jau platesnis. Sako, kur vyriškus, kur moteriškus. Kas apsiaus, tokie ir bus. Apsiaus vaikas, bus vaikiškus. Moteris pasakoja, kad siuvamo šlepetės išsiskiria ilgamžiškumu ir yra patogios. Dalė priduria, kad žmonės įsigyja šlepetes, jas nešioja ilgai. Šlepetės greičiau nusibosta nei susidėvi, juokiasi moteris. Nenorėčiau daryti blogai, kad paskui žmogus apsisukęs neteitų. Ir dar kitam supeiktų. Pas mus atvirkščiai gaunasi. Ateina žmogus, sako, ojei, jau kada pirkau ir kiek nešioju. O aš sakau, kiba jūs namie mažai būnat. Po 3-4 metus nešioja žmonės mūsų topkes. Aš žinot, iš ko sužinojau, kad galima jas skalbti automatiniai, aš niekad nebuvau bandžius. Moteriškė pasakoja, sako, jau nešioju 2 metus, nusibodu, noriu naujų. Cielos, nu gaila išmest. Ai, galvoju, mesiu į skalbenkę automatinę, išskalb, suirs ir išmesiu, ne taip gaila bus. Ir skalbė išsitraukiu, sako, cielos ir dar švarius. Ir vėl turiu nešiot. Ne, vis tiek naujas duokit. Taip ir sužinojau, kad galima skalbti. Amatininkai sako, jog labiausiai juos įkvepia žmonės ir muzika, todėl populiarindami amatą intensyviai važinėja po muges. Tačiau labiausiai šeima vertina žmonės, kurie dažnai atvažiuoja net iš tolimiausių Lietuvos kampelių į Krokialaukį, įsigyti jų kurtų šlepečių.
Ačiū, kad žiūrėjote. Visas mūsų laidas jūs galite pažiūrėti mediatekoje, o mes jūsų laiškų kaip visada laukiame adresu gkg@lrt.lt arba Facebook paskyroje. Parašykite iki pasimatymo po savaitės.